ką, laukiame Hebrantą. Hebrantas ateis pas mūsų. Pala, žemėlapis pakeitė? Vėl anie su savo tom nesąmonėm, nu blėt, kaip pušpis, aš kaip negaliu rimti. Davai skvada mum reik, bliom. Einam ieškoti. Labą, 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 hybridą. Ну, хебра, хебра. Алло, алло. Alo. Girdi mane? Labs ryts. Vo, darau, va. Į kuntų, kuntų gerą. Na, tik po ką reikia ištrinti tą. Dėl ko? Ai, kaip tu atsijungi, tai prasidėjo tik tokie kitam laivė. Ai, tas tik toks čia žadantis dalykas iš tikrųjų. Tai čia irgi pas vienos tokios buvo tam laivė.
Čia, blėt, prieš, na, kokį gerą savaitę, netyčia užklydau. Kažkaip susibendravom, ten dar viena iš Lietuvos irgi yra. Keli patanai da yra tokie. Visai susibendravom, tai dabar tenai prapizdilinu visą laiką. Ai, čia taip bun. Kaip pradeda į galą, nebėra. Dažnas susitėtvės iš tikrųjų. Ką, pasiruošęs į karą varyti? Kurį? Į kurį? Resurgent? Ar kažką tu kitą nori? Aš ne apie tą karą klausiu, į kurį karą? O apie kurį tu karą kalbi? Kruar, jeigu nesalo? Ne, palauk, kaip nuo kurie pasisit vėl, palauk, man atgal mėta visą žaidimą. Pam, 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 pam. Blet, kokį čia kompiuterį padaryti, kad ant mouse nieko negali daryti, visi reikalingi. Ant ko negali daryti? Ant mouse jokios knopės negali daryti. Kaip suprast negali? Nu visas knopės naudojamas žaidimo metu. Taip, o tiek mygtukų spaudiniai. Taip, tai prie sienos, tai pasidėt ginklą, tai rod lokaciją, viskas naudojam. Na jau. O jeigu užsidėsiu ant to, kur tipo pagreitin mouse arba žinai, kad, nu, dar judėjimą. Ne, ant to geriau nesidėk. Čia šakės bus dar. Ne, bet susigaudys. O daugiau knopkių nėra, nes... Kiek pas tavo knopkių yra? 2, 4, 6, 8. Ir tipo, blėt, neturi laisvos knopkės. Ne. Nepiskitų man protų. Šone, kur yra tos dvi knopkės, juosgi naudojamas ten ginklui pasidėti, taip toliau prie sienas tenai prie tipo... Eik, nenaudok, tam yra T raidė. Kas? T raidė paspaudė ir prie sienas su ten... Mountain. Ne, man turbūt ant mouse. Eik, ant to mouse, tai ten pievo. Pati tu negraži. Žinau, ačiū. Ačiū, priminiai. Kas čia? Nu, šiu! Nekadėjęs atėjo. Jūs apsiraminat gerai? Te tu dirbi, tu nedirbi, nesuprantu dabar. Dabar aš rūkau. Rūkai. Oi, kad gal į darbą? What fuck? Išėjo pavanginti, žiūrėk. Nu. Ne, per pusę valandus ir pietai. Nu taip, tai dabar pusę valandus, žinai, jie per pusę valandus padirbti gali. Tai darbas sukasi. Nu tai dabar ne pietai, tai nelabai galėtų rūkyti. Girdė, čia jūs man... ša. Tai žiūrėk, per pietus davai tai pasidarai. Pasijungi kompo, ateisi vieną mačą sulošti. Jau norėčiau, su mėlų noriu. Jau kai tik bano nėra, viskas jau karačiau galiu žaisti. Tai su mumi būdom dar ne vieną prasileist. Tai aišku, aš čiteris, Jo, kad. Nu, Lankai, jungės. Kiek čia man tavo kartu invaitinti? Man jis nereikia invaitinti, šios galiu prisimti. Tai jis inti jo kompas neklauso. Man reikia free giftą pasiimti. Free giftą tu dar nepasiėmėjai? Sakiau, būti kaip štikui pasiruošus blamba. Atėjau, ne, da, blamba, čia laukti. Ble, pasirodo 9 valandą. Nu, po 9.15 pasirodžiau. Po
Игорь pagalabai viskas. Kaltink mano vaiką. Kokio vaiką, blėt, koks tėvas toks ir vaiks. Ak tu, blėt, čia taip. Blamba, kad čia rėbiai mietais. Tu sakei, vaiks pamaivant, tai tėvas pamaivo, blėt. Bet koks, nu blamba. Čia ne? Bet gers, gers čia. Ir yra, koks tėvas toks ir vaiks. Va, va. Gerai, karočiau su jumis, gerai, bet be jūsų dar geriau. Eik, tu žiūrėk, ar rytoj būdum. Jo, jo, kaip šteks. Rytoj dar vieną naktinę. Ai, na, tu kad dienos metu dirbti negali, kas tau žiūrė? Nu, pas mane dvi dieninės ir dvi naktinės, tai pas jų ketvirt laisvą. Ai, plėt, atsidėkantis grafik. Gali lėtų pasikeisti keturias dienines, tai geriau būtų. Bet norėčiau, bet čia, karočia, labai daug, taip, nu, taip, gali pasikeis, bet tada alga labai mažėja. Jo. O tai tu dabar iki ryto kimarinsi, ar iki tam tyros valandas? Iki septynių. Iki septynių ryto? Jo, nu, tai čia po 12 valandų pamainas. Eina šikti. Ne, susi, Lietuvoje, kai dirbo toj Olimpijoje, ant to angaterį, tipo, nu, rastus, kur pjavom. Tai pas mūsų būdavo tipo dieninė pamaina baigęs 5 valandą ir 5 valandą jau mes perėjome nuo 5 iki 12 namo farm namo. Ja, nu matai, visur pamainas keičias, kitaip. Čia buvo 12 valandų ir 4 pamainų, žinai, yra, tai taip žino čia. Nes tipo norėjo kažkada daryti, kad būtų 3 pamainų, čia kažkaip tipo gautųsi rytinė dieninė ir kažkaip ten naktinė, ar kaip ten, ar vakarinė, nu kažkas to. Jo, rytinė, popietinė ir naktinė. Bet tie žmonių, žinai, neužtenka ir karočius nedaro, tai. Čia, žinai, čia daug kas turėtų pasidaryti, kad jie to dieninis būtų, bet jie yra tame, kad nu, labai daug pinigų tada prarandi. Atrodo, tas, ten, tipo, kaip negaunas, kažkur 8 naktinius gaunas per mėnesį. Bet jie iš 8 naktinių ir po pusantro juk su visiek susideda tas valandus. Nu, va, pavyzdžiui, šiandien šventinė diena, tai 2x už šventinę dieną ir pusantro už naktinę, žinai. Bliu, tas ginklas taiklus eina į snapą. Koks tai? Naujas. Tai va, gerai. Kaip jis BP metro? BP50. Gerai. BP5. Gausi man duot? Aš dabar varau su tuo BP50, kelios ir snaiperis antras. Ouuu, su snaiperiu pradėjai? Blet, reikia, jeigu nori tos pasiimti kamo. Ok, ar tipo kilų turi padaryt kažkiek ar kaip? Ja. Kiek kilų reikia padaryt? Škara žinau, neatsimu, žinau kad reikia. Reikėti visus tos kamą žiūrėti. Kur varom? Ten kur pažmėjai? Ar čia? Jau palaiko. Tai varom čia į galą. Kairę pusę metai. Gavo kur nors nusileist. Arba į šitą va. Taip.
reikėtų kažką tai blemba. Rimčiau pasiimti, kaip ta šauda. Blogai. What the fuck? Į tave? Neįsivai. Ir tu čia duris drankai. Snaiper. Prie mūsų nieko nėra. Iš kur žinai? Turiu tą. Bet... Čia va yra va. Enemy visual! Sind. Yra pas mus kažkas. Muss ich später noch spielen. Bin richtig gespannt. Schnack. Nieka, nėra. Yra, yra, schnack. Kažkur netoli yra. Aik, čia mane nukalė tasai. Lekai kulkų. Reikėjo palaukti man blemba biški. Per greit. Atsargiai 4 sekundės, 3. O, Lauris prisijungė, gerai. Давай, жря, ворау чё. Санька. Кур та дежи чё? Савен спал. Сэш мей свод. А сын не та. Осу? Ай. Давай, ща, шерос. Ай, блядь, чё кору. Пригава. Лауда на туалет, блям. Лаурис галет и канала посидит. We are returning you to the front. Earn this. Nice try, mate. Enemies dropping into the AO. Oh no, I leave a mark. Kurva, kolkas pasibaigė. Kur čia? Preloadas? Preloadas.
пипидес, куту. Бля, я МКРик апгрейд, это пизда, нахуй. Подсильвим, пипидес. Пацаны, клоу, да? Сейчас плейту черного югинку и рейку, то рейк. Блядь, кулку мой. Все, аж кулку нету. Варум, а шарлы, шар... Там следа. Ай, да, и кто? О, чё давим, бо? Реки зона варит. Кора, со, генго, па. Ва, там. Шпакол, кос. Чё? Moving here. Бо, ман отрода. Много раз ман отрода, но следа кашкас. Čia, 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 pas mane. Stona gavęs. Lau. Tai už to. O, snaipinį jena. Nice. Snaipinį tave atsargiai. Get ready. You're redeploying. Kur aš čia dabar? Gavau blambą. Visas kulkas nupizina iš manęs. Čia tavo buvo. Mhm. Tai. Bent aero, daug porą apkabų užteks. O, užtenka. Šarvų žiūrėjai išmetu. Gal prireikti. Aš turiu dakui. Ok. Varom link zonas. Kažkur tai. Bandom čia patilt, bandyt gal. Aš iš visur snaipinį žinokomis. Kairiau mam reik, va, galim čia varyti. Viena. Vidoje yra kažkas. Einam jau. O, kulkų pasipildi. Varom dar tiesiai, jai. Tai kažkokia kavera geresnė. Pastatą reikia aukštus sniperį. Jo, va. Bandyt užkinti. Aš kur šalia šaudo. Čia va, yra virvė. Ant tuo pastatą. Kažkas yra. Bandom. Aš galiu su dronu nuvaryti ten, pala. Pala, čia yra. Va. Kulkų dėžę turiu. Aš paleidu droną. Čia yra. Atein ir čia atein va. Da čia vienas. Ant stogą dauninau. Varau. Ai kurva. Iš abiejų pus.
tokia mažykė zona. Uf, sumovės. Tu nakon dvėjuška. Niek, pradžia. Gerai, Lauris, kaip tik tavo lauk. Čia. Biškį treniruojate tokie. Nu, ką jūs? Nu, nieko, žaidžiam, ką jūs, tu. Nu, kol jūs baigsit lošti. Blamba, kad tavo mikrofonas ten už. A tu nenori Discordą pasijungti? Nenori Discordą pasijungti. Nu, davai, aš tą Discordą jungiuos. Nu, jina, kad ten pasina už, ne? Mhm. Nu. Nu, geriau girdė, kad nespars. Va, daug geriau. Nes pas man tos tai lievas, ausinės naujas, patėjimu, bet tai lievas. Nu, tikrai galiu pasakyti, žinok, žiauriai, žiauriai lievas. Nu, tai va sakau. Nes mano anos sulūžo, blėt. Ne. Na. Mikrofonas tai atrodo lyg chui, znaet, lyg kur tą mikrofoną turėtum. Tai palauk, pamėginsiu per nustatymus kažką pasižiūrėti. Ja, tu ten reikėtų iš tikrųjų. Ne, šitai žiauru iš tikrųjų. Tu žiūrėjau, davai aš varau parūkyt, kol jūs čia susitvarkysit, gerai? Na, reikai. Na, dabar geriau girdit? Biškį geriau. Kaip dabar? Tas pats. Nu tai aš nieko nepadarysiu, kaip yra, taip yra. Ne, čia jau tau mikrofonas yra. Lėvo, čia lėvo, pasinės, ne. Ai, ble, per žaidimą reikia kalbėti. Per žaidimą geriau girdus? Per žaidimą iš viso, toks, kaip pasakyti, kaip... nežinau, kaip paaiškyti. Tikrai prašiau negu per Discord. Tai nežinau, gal tai reikėtų per žaidimą? Ne, geriau per Discord, kad leidės per žaidimą prašiau girdės.
как насчет прито-исло с отмена матча? Ка? Ну, посрегулявот. Отмена матча? И уреди? Я. Мен тут спрендам, как перча герев гирдес, у него пережидима. О, я. Пережидима, он так шип гирдес, он чиршкимсом. Jo, per žaidimą žiauriai čirškims girdis. Čia taip daug švariau. Dėsim kitą vietą. Check your gear and weapons. We'll be deploying shortly. Enemies are dropping into the area. Watch the skies. This is Shadow 01. Deployment to the war zone has been authorized. No, hebra, kur varom? No, you were connected. Okay. Непроста вето, да? Непроста вето. Kaip man patinka, nieks nenori nieko pakeist. Bet tai biškai per toli leidžiamės, taigi visą laiką leidomės kur produktuvių yra. Ne, tai kadangi dabar iš to galą varom, tai taip geriau, nes nieks kaip čia iš galo neteis iš abiejų pusių. Ir tiesiai galėsim zoną varyt paskui. Zona tai biškai tolokai. Jo, biškai tolo. Bet nieko, greitai apsilutinsim, tai čia. Čia kažkur turėtų būti. O pizza turiu. Tai ten kažkur tai čia toliau nusileido. Tam stogą nuėjome. Čia davė vienas pas mane vidoj, atrodo. Ten. Eik, atsitokiu. Tokiu ginklu aš šiandien nelabai ką pašaudysiu. Ruošini? Down. Nice.
Ахуренсы. Дан. Леджес. Куранс, следуч. Бадят кас норс? Да. Не, не, мачу. Пас мене. Даун. Найми, найс. Норс. Давай, вармлинг, за нас хебра. Я послекам, поскольку на зону сбегать. Шарву поймкет? Где же? Камичейн. Move to the safe zone. Короче, да, в этом смысле я догрядил. Там, блоу. Иран сто году. Гора. Да, вен там на следа. Да, шарву там тас. Ай, о, хебра. Дарвин с слайда. Давай, давай, давай. Unlight on stoga. Ну шо, кой жемен. Снайпен. Дан два. Чё да, Венс? Лоудя по сэмти. Там бы тас пизуксман потыка. Там я вчера курма почмерю катку. Мегин слез, unloaded. Давай. Давай, хебра, с бортом брейк. Ланкой. Тан венас. Давай, хебра, йодом, йодом, кашкорты. Вискорт. Блин,
Dog, don't be on mine. Вінас іра даун, постіла. Блям, барик му варіт, зона спаудж. Че, блед? Лоу, аж паскельсу, паскельсу. Бег, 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 бег. Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map. Get hunting. Че, блин, а мест мало нахуй. Fire sale active. Fire station prices have been reduced. Enemies are dropping into the area. О, мам, брейк, бег, кашкорта и кита вета. Меня гауда. Viršai, kūro. Varmų tą pilį. Ne, ne, iš tos pilės reikia tapti lidas. Taip lyg katastrofa, žinok. Dai, hebra, leiskitės, kur... Aš bandau varyti priekį kažkur tai. Damba, 7 kilo jau. Labas, labas, rasas. Sariuka, kad nepasabėjau. Labuka, labuka. Kaip rasa? Orders are to hack contracts and secure cash payments. Fire sales over. Adjusting prices. Gas is moving. Davai, hebra, varykit čia prie manęs. Įso. Ant stogą tu nusileidai? Ai, tu nakui, iš kur tas da čia? Trys ant stogą jau. Get your squad to the safe zone. No one gets left behind. Ai, kaip kurva taip, aš nesuprantu. Pavaigoje be laudės yra nesavai, žinau. Man įdomu, kaip čia bleda, nie. Ble, tiesiai, tiesiai, viską į galvą suvarė, atrodo. Šal nakai, čia nesąmonė kažkokia taip. Laba, laba, laba. Ką visiems hebrytė, laikai, laikai, share'ai, follow. Eiti, eiti, judam. O. Gerai, aš atvarau prie jūsų hebra. O ginklų kokių matėt? Kur čia kokių? Turim tai snipe. Turiu šopą. Nice. Davai, hebra, susiburėm visi į vieną bendrą vietą ir visur varom dabar kartu, nes kitai pragas bus. Snaipa? Pas mane laksa kažkas. Ai, ta kita norėjai gal, ne? Ne, ne, man nepatiko. Lauri, kur tu? Apačioje. Apačioje esu. O tau būtų labai labai gerai į viršų ateiti. Vienas pas mane kampe yra gulė. Dviesa gulė.
Vis leidžia, leidžia. 25 are still active in the AO. Tamba. Reik man kažkokią kitą ginklą. Ado. Ir pleitų man labai reik. Pas mane kažkas vaikšta. Po kairę pusę. Tarai. Kur kažkas? Čia jau. Galbūt apačioj. Ten jie apačioj dviese buvo. Čia. Čia, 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 čia. Aiks, lak. Žiauru. We lost that one, but we'll get those some bitches next time. Lamba. Okay, who's the right? Čia biškį užsirovėm. Nieko. Bet bent pašaudėm iš tikrųjų. Tam, bleb, labai žiauri, reik 50 kaukų. Nu jo, čia kitiem tai, čia žinai. Reik iš tikrųjų. Aš čia nesuprantu, blemba, kaip man jie taip, blet, greitai sukal. Kaip va dabar mane nuėmė, tai nu, eina, na, čia nesąmonė iš tikrųjų. Šitai savo daro. Na, blet, jo. Savo pulteliniai, tie irgi tenais blemba. Su pulteliai svara. Joystickiniai. Nu, čia padaro, kad kvadratėlis ir viskas, ir viską jie mato. Ja, ja, taip ir yra, va. Ai čia, nesąmonės būna. Kuo toliau tas vartonas, to chujoviau blemba. Štai to nesuprantu, ko nepadaro, blėt, skirų platformų, džiojstikais ir džiojstikais, na, kompais, kompais. Bet tikrai galėtų padaryti. Bet tai gal jiems pelnas didesnis kažką, tai kui znai, tai lengviau valdyta kažką. Galėtų padaryti iš tikrųjų, kad galėtum pasirinkti, nori ar nenori. Ką žinai? Pamai galėtų kokią antičitą padaryti, kad tai jokių čitų nebūtų. Na, bet čia, matai, kiek čia jau metų daro. Nu kiek kas nu jau nukale? Aš jau 6 blamba. Vėl. All stations, we are green to go. Stand by for deployment. Deployment to the war zone has been off. Nu, Lauri, žymėj, kur tu nori varyti. Kol tavo geresnė vieta bus. Aš tie bunderą nemėgstu, tai ką, nu, tumėkit jūs pat. Čia ne bunderis? Čia bunderis. Ai, tu tas žemėlap, ko netinka? Jo, jo, man jis nepatinka, aplamai. Nu, tai...
Man ans irgi nepatink, bet nebent galim skvadą varyti. Tai vieną randomą gautumėm. Lankai šokė? Taip po. Ne. Ir tada būtų šika. Man tinka. Nieks nesileidžia. Tai gerai, iš po to varysim. Aš šika. Looks like this intel reveals the location of the next gas spread. Get it to the designated uplink station for decryption. Hurry up! O, laimės esi ten, gali tą misiją padaryti. Kokį? Šalia tavęs yra. Paėmęs turiu. Laudę greičiau nusipirksim. Ta padarysi gal prie manęs kažkur, tai išmės nereikės priminęs galą lakstyti. Upload has started. Set security. Ai čia. Uploadinti. Reikia šių pagalbas. Ne. Baigsime. Transfer complete. Marking incoming gas break coordinates on your tech map. Nu va, turim ant loadės. Davai loadę nusipirkam. O, kiek aš turiu? 8, man da babkių yra. Babkių, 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 kažkas. Need some cash. Kaip buvo? Antra. O, da jau veką vieną paims. Ma jau lėta, nuo stogo, nuo garažo. Dviesa jie ten yra, snaiperiai. Na gerai, aš irgi pasiėmiau snaiperį. Oho. Nesuprantu, kodėl aš nepataikau. Jie per sienos keurą iššaudo. Your squad mate's back on station. Good work. Jie ten dviese yra. Moving. On the sniper. Scratch the account. Enemy sniper here. All right, your squad's in the safe zone. Mėginsiu iš nugaros paimti. Vieną dauninu. Nice. Ah, bet jį vien šalia kitą yra, tai pakelsi. Redeploy drone here. Jie labai žiauri šaudo. Redeploy drone here. Iš tokio atstumą, tai čia biški žiauri, iš tikrųjų. Neturiu kulkų. Kam, bet reik varyt, galvoju, prie tave dam. Kažkieno laudė čia nukrita. Jis pabėgė, nes matė Erika su snaiperiais atgal gal. Galimybė iš tikrųjų. Yra nei ten dar. Blamba, reik prisižiūrėti va šitą valaudę. Nes čia atvarys mums iš nugaras į šebatą. Va. Enemy sniper.
Downs. Нахуй, две сан сто гавера. Там то гаражу две сан. O mane iš čia kažkur tais šaudė, žinok. Čia ginklų yra, Laurė. Tenais. Čia bėga lauką pasimsiu. Va, mačiau čia. Kaip? Bled, aš nesupratau. Iš tuos pusės kansai prabėgo pro mane, taip tik. Jo. Ir vienas viduj. Prilaudės vienas dar yra. Kur čia tie skvadai? Aš šika. Buldota randoma, pohoj. Sparkysim. O, SMG, ką čia blamba pasiimti tokį? Айкеры гал. Актов это. Biškį ginklą pasikeičiau į kitą. Pabandyti. Gear up fast, we're about to get evil. Nu, Laurė, žymėk. Leidžiam pasireikšti. Nu, kaip visada? Tai čia. Давай. Iš karto šokam hebra.
Ай, че, блядь, лоу, лоу. А, че, блядь. Блядь, нусляйджи, ты висишка макалиня. Че, ты конкретный кош? Ну я блям басаны тебя было. Ну ты че кляпер, нах буну таке. Ну че, а ты тай чекаду, ой-ой-ой. Kokia hebra šiandien rami pas mane. Kad man net nerodė, kad tu laivą darai. Darau ir Facebook'e, ir YouTube'e, ir Twitch'e, ir TikTok'e. Aš Facebook'e žiūrėjau, nieko neišmetė, nes... Blamba. Tuo įlysim, pažiūrėsim. Čia pasibugina, bet aš abejoju. Ne, nu, net nerodo, kad tu pašeirinęs ar kažką tam tokį. Ne? Kas čia? Kas čia per pievą? Nes aš būčiau iš karto laikyko užmetis ir kažką tokį. Rodote po prieš vieną valandą. Bet kodėl nerodo, kad live? Bet... O tai sakau, kad nerodo tavo, kad laivas yra. O čia jums būdė, aš nesuprantu. Tavo transliacija buvo 5 minutės. Kad mano da tabėjant?